Vieną klaidą esu įvertinęs, kad kainavo apie 15 milijonų eurų. Oficialiai pristatom jums, kaip atrodys naujas iPhone'as. Čia vietoj to, kad kai gaisro aliarmas, tai mums yra gimtadienio aliarmas. Turu! Kiek metų jums buvo ir kaip jūs startavote? Buvo gal kokie pusę metų praėjus nuo mokyklos baigimo. Iš čia, iš šito biuro mes siunčiam dovanas į visą pasaulį. Koks yra laukiamiausias Humans App dalyvis tau? Barakas Obama. Per parą galima padaryti 2000 dėklų su individualiais printais. Mes atvedam kai kur galbūt vienetus, kai kur tūkstančius, o kai kur ir 10 000 klientų. Susitikimą brangiausiai gali parduoti už 10 000 eurų. Kiek uždirbinėja gamintojai nuo tokio daikto? Tai kurį automobilį pasirinksti? Kuris brangesnis? Niekas nemato šitam regione tokio didelio biudžeto tokioje stadijoje. Kam tau reikalingi influenceriai, jeigu tavo visus pardavimus padaro Facebookas? Pa, čia bairis. Su fiesta varysim. Koks tu velnis.